Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai O. Ir jūs norite sužinoti apie savo santykių perspektyvas su draugu. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad pagal stichijas jūs vienas su kitu esate neutralūs. Kartu būti galite, vienas kitam netrukdydami, vienas kito neįtakodami, tiesiog kiekvienas kaip ir gyvendami savo gyvenimus ir tuo pačiu būdami kartu. Tai yra neblogas suderinamumas, tačiau žinoma, to neužtenka, tai prašau taro kortų pasakyti tai, ką jūs turite šiandieną žinoti. Ir pirmiausia, pradėsiu nuo jo. Ką jis mano šiandien apie šitą situaciją, apie jūsų santykius. Laikas, laiko korta. Kažkodėl jisai ar tai supranta, kad yra jūs įskaudinęs, arba ir pats širdyje lauja. Kažkodėl neramu jam galvoje. Šiuo metu yra todėl, kad laikas tempiasi ir viskas kažkodėl tai vėsta. Jūsų santykiai vėsta. Kažkoks tai yra įsiskaudinimas ir štai čia konkrečiai trejetukas kardų rodo jau netgi kartais ir į tiesiogiai į meilės trikampius. O štai dar vienas trejetukas, tai jau tikrai galima spręsti, kad čia kažkodėl tai kvepia meilės trikampiais, įsiskaudinimais, nesutarimais, susipykimais ir atsiribojimu, ribojimu ir taip tas laikas vat tęsiasi jo galvoje, nemalonus jausmas, nemalonus laikas galvojant apie jūs ir apie jūsų santykius. Jo jausmai jums, jisai jausmus jums jaučia, ypatingai didžiulę trauką jums jaučia. Ir neatmestina, kad jūs jam esate pakankamai artima, jis nori su jumis būti ir net, kai pas jį yra ta didžiulis vyriškas tas potencialas susikaupęs energijos ir kai jam žūtbūt trūksta kažkokių intimių santykių, tai va galbūt tie meilės trikampiai ir maišosi, tuo labiau jeigu žmogus yra atšalis ir toli nuo jūsų, tai jam be galo yra didžiulis trūkumas tos artumos su jumis. Ir kai jis jau jaučia, kad labai trūksta tos artumos, jam jau atrodo, kad jis netgi šeimą nori su jumis kurti. Bet yra ir manipuliacijos korta. Jausmuose šiek tiek jis ir manipuliuoja, šiek tiek žaidžia, bet tai kartu su kitomis kortomis, tai nėra toks, žinote, labai jau negražus manipuliavimas. Tai yra manipuliavimas todėl, kad jis tiesiog nebegali valdyti savo aistrų. Jūs jį labai traukiate, jis jūsų yra pasilgęs ir jis nori jūs kuo greičiau apkabinti ir su jumis praleisti malonų ir ypatingai intymų laiką. Ką jisai darys? Rašys jums gražias žinutės, galite gauti laiškelį, galite gauti kvietimą, galite gauti pasiūlymą. Taip jisai greičiausiai imsis tokios iniciatyvos, jeigu gal ir dabar imasi, jūs mėgins įtikinti jausmais, parama, savo vyriškumu, va čia nebereikalo krenta dar ir imperatorius ir taurių karalius, kuris moka įtraukti žmogų jau į jausmus, taip pat ir magas. Na, jis žūtbūt nori jūs kaip nors suvaldyti, kaip nors pritraukti, kaip nors įtikinti, kaip nors palenkti į savo pusę, į savo naudą ir kad būtų taip, kaip jisai nori. Bet, suprantate, šalia nėra tokių kortų, kurios rodytų kažkokias labai didelės niekšybės. Todėl aš visgi negaliu pasakyti, kad neįmanoma pateisinti jo to manipuliavimo. Iš dalies galima pateisinti jo dabartinį šitą manipuliavimą, todėl kad jis pakankamai nuoširdžiai nori būti su jumis. O jo galvoje iš tikrųjų yra toks skaudulys, sakykime. Ką jūs pati mąstote apie šitą žmogų?
Jums galvoje kažkodėl vėlgi žvaigždė nutolimas ir laukimas. Jūs laukiate, laukiate, taip pat yra šaltoka žvaigždė, va dvi šaltos kortos, supratat, jūs viens apie kitą galvojate, jūs vienas kitam esate svarbus, jūs kažko abu laukiate, tikitės, jis gal labiau aktyvus, toliau žiūrėsime jūs, kiek jūs esate aktyvi ir kiek jums reikia tokiai būti. Bet jaučiasi nuotolis, jaučiasi šaltumas, jaučiasi svajonės, bet jaučiasi ir ribotumas. Jaučiasi laukimas su abejone, pavyks, nepavyks, reikia, nereikia, verta, neverta. Tuo labiau pati pirmoji korta yra tokia, kurioje nėra finansų. Taigi jūsų galvoje kažkodėl tai ir finansinis klausimas yra labai svarbus. Ir šiek tiek jau dvasiškai pradedate jūs atšalti nuo šito žmogaus. Todėl situacija, suprantate, jeigu dar situacija taip tęsti, kaip yra dabar, jūs vienas kitą prarasite visiškai. Ką jūs jaučiate tam žmogui? Iš dalies kortos uždaro ir pasirinkimas, ir... Na, sakyčiau, jūsų jausmai irgi yra pakankamai... Na, ne tiek labai gilus, nei kažkokie tai neigiami. Viskas ir su jūsų jausmais taip pat yra gerai. Jums su šito žmogum linksma, smagu, prisiminimai geri, pasibuvimas smagus, išgerta šampano taurė ar vyno taurė taip pat maloni. Žodžiu, tačiau krenta pasirinkimas, dėl ko jūs dar čia galvojate, aha, ar jūs norite būti viena, ar jūs norite būti su juo, tai va, pas jūs jausmai pulsuoja nežiniai kurią pusę, vienu momentu taip, kitu momentu taip. Ką jums geriau daryti? Kortos sako, jums reikia organizuoti situaciją bet kokiu atveju taip, kuri būtų jums finansiškai ir profesiškai naudinga. Todėl, kad krenta pergalė, darbas ir finansai ir nepriklausomybė. Taigi, nesvarbu, ar jūs rinksitės su juo gyventi, ar jūs rinksitės gyventi, tarkime, be jo, ar jūs rinksitės iš vis dar kažkokį kitą variantą. Kortų patarimas jums tiesioginis yra bet kokiu atveju daryti taip, kur būtų ne tik emocinė, bet plus ir finansinė nauda. Todėl, kad kortos toliau yra finansinės, darbinės, kurios rodo, kad reikalingi pinigai, reikalinga parama, reikalingas uždarbis, reikalinga, na, moteriai, kaip jums, tarkime, čia moteris tokia pasipuošusi, jūs matyt, svajojate ir apie gražesnį rūbą, ir papuošalą, ir viskam pinigų trūksta, kodėl aš taip sakau, todėl, kad jūsų galvoje pirmiausia yra korta, kurioje pinigų nėra. Tai va, kortos jums ir patarė daryti viską, nesvarbu ką, kad pergalė būtų ir finansinė. Todėl, kad kartu su finansinė pergalė, na, tęsis toliau ir ta dvasinė galimybė būti su tuo žmogumi. Kaip suprantate, niekur negalima nieko atskirti, visa tai yra vientisa, gyvenimas yra vientiskas, viskas yra derinama, viskas turi būti harmoninga, todėl kad dvasiniai dalykai ir materialiniai dalykai eina šalia ir jie turi derėti vienas su kitu. Nei vienų negali būti perteklius, nei kitų neturi būti perteklius, viskas turi derėti, todėl dvasinis gyvenimas neįmanomas šiandieninė mūsų pasaulyje be materialių dalykų, be kūniškų dalykų. Ir taipogi kūniški ir materialūs dalykai pabosta, apkarsta ir mes tampame nelaimingi, jeigu šalia jų nebūna jokių dvasinio pulso. Kokios jums perspektyvos su šito žmogumi? Kortos pakankamai įdomios ir visos trys karminės. Jos rodo įvairiausius variantus. Tai yra ir mėginimas su tuo žmogumi, tarkime, vykti pas jį ir visiškai nesigilinant į jo, na, buvusius žygius ir meilės trikampius, mėginti su juo kurti vardan kažkokio ir savo geresnio ir to materialinio ir karjerinio gyvenimo taip pat. Kitas dalykas. Jūs taip pat, net ir gyvendama su juo, galite po kurio laiko susidurti su
su kažkokiamis paslaptimis ir paslaptingomis moterimis. Net jeigu jūs su juo ir gyvensite, gali po kažkiek tai ilgesnio laiko būti taip, kad jūs sužinosite, kad jis nevengia paflirtuoti ir su kitomis damomis vis vien. Kitas dalykas, kortos sako, kad jūs pati per laiką galite su juo būdama pradėti jaustis lyg meilužės vietoje jūs esate. Bet pagal kortas, kurios rodo, jeigu tai jums yra naudinga, negu su juo būti atskirai, tai būkite kartu. Nesvarbu, kokį statusą jūs čia pasirinksite, ar jūs įspausite vedyboms, ar jūs būsite, na, tiesiog kaip, kaip sakiau, kaip tokia be labai didelių įsipareigojimų moteris šalia jo. Tai nesvarbu, svarbu, kad jums būtų tuo metu komfortabiliau gyventi, negu jūs esate šiandieną. Jeigu jums su juo būtų komfortabiliau ne tik dvasinė prasme, bet ir materialė prasme, tada jūs turite pas jį vykti ir mėginti kurti su juo. Jeigu jūs atmetate tokią galimybę ir, tarkime, na, nenorite, tai tada, kortos sako, galite tada ieškoti, mėginti kažko tai naujo. Dar kitas dalykas, galite su juo tiesiog avantiūriškai mėginti. Na, pirma korta tai yra tokia korta, kuri sako, daug negalvojant galima įklimti į kažkokius tai karminius dalykus, kur yra paslaptis, kur jūs nežinosite ir kas iš to išeis. Taip, vis dėlto kortos pakartoja, kad su šito žmogumi, jeigu jūs pradėsite, na, kartu gyventi, toliau tęsti santykius, tai bus vis dėlto visko. Bus ir malonių dalykų, gerų dalykų, bus ir apmaudžių dalykų ir nemalonių dalykų, kurie, na, gali būti, na, tarkime, jūs galite kartu pradėti gyventi, gali atsirasti vaikelis, gali atsirasti santoka, bet po kurio laiko vėlgi jūs galite sužinoti, kad į jūsų gyvenimą įsimaišė kažkokia tai moteris ir tikėtina labiausia, kad gali būti ugnies stichija. Arba tai stichijai, moteris tai stichijai turintis tokių vat, būdo bruožų, tokios ugnies stichijos būdo bruožų, kurie yra tokie kaip seksualumas, flirtavimas, bendravimas, karjerizmas, labai didelis aktyvumas, socialumas, didelis pažinčių ratas, vakarėliai, tokie vat, santykiai. Taigi, va, tokia būtų prognozė, patarimas aiškus, žiūrėti ne tik dvasinių, bet ir materialinių dalykų. Ir dabar aš pažiūrėsiu, ar, kadangi jums labai svarbu, ar išvykus jums pas jį pavyktų labiau kažkur rasti darbą, kažkaip tai įsitvirtinti. Kažkokį tai darbą pavyktų rasti, galbūt per kažkokį netgi dar pažįstamą ar vyriškį, kažkokioj tai organizacijoje, kur reikės pakankamai sunkokai dirbti. Taip, daug reikės jėgos, valios ir pastangų. Tačiau kortos sako, jums reikėtų labiau pagudrauti ir į gyvenimą nežiūrėti visiškai taip paprastai. Jeigu šitas vyrukas jums neypatingai ko turi pasiūlyti, tai jūs neturėtumėte ir užsiciklinti grinai ties šito partneriu. Aš paklausiu, ar jums verta ieškoti kito šanso, kito žmogus, kuris galbūt jūs išvestų, tarkim, į šviesesnę kažkokią gyvenimo juostą? Ir vėl kažkodėl tai maišosi dar vienas vyrukas. Žinote, gali būti netgi taip, kad jūs išvykusi gyventi pas šitą žmogų, apie kurį dabar kalbame, tenai gali susiklostyti taip aplinkybės, kad tarkim darbiniai kažkokioj aplinkoj, dar kažkur tarp naujų draugų kažkokiam rate, jūs galite susipažinti dar su kažkokiu tai vyriškiu,
kuris jums gali suteikti kažkokį tai naują šansą. Pirmiausia, nežinau, kodėl kortos jau antrą kartą rodo, bet matyt, taip gali susiklostyti, kad tai gali būti darbinis finansinis šansas per kažkokį tai vyruką arba apskritai naujas šansas su nauju žmogumi. Vykimas, kažkur išvykimas. Na va, taip gali susiklostyti po kurio laiko situacijai, kad vis dėlto išvykus su šito draugu jūs nebesutarsite, todėl galite pradėti kažkokią pažintį netgi pati ir dar su kažkokiu tai nauju ir visiškai vyriškiu nauju draugu. Todėl, kad po kurio laiko, primenu, šitas jūsų draugas vėlgi galite pajusti, kad galbūt flirtuoja ar žvalgosi dar į kitas moteris. Todėl ir jūs, na, galite rasti naują šansą, kuris jums yra pakankamai geras. Matyt, todėl šita karminė korta ir krenta. Jinai sako taip, jeigu jūs išvyksite pas šitą žmogų, tai kortos tikrai negarantuoja, kad jūs su šito žmogumi ilgai ten laimingai, be barnių, be problemų gyvensite. Greičiausiai jūs per šitą žmogų galite rasti dar kitą žmogų, taip pat darbą, taip pat naujus draugus, naujas aplinkybės, naują gyvenimą, naują pažįstamų ratą, kuriame gali pasimaišyti dar vienas jums skirtas kažkoks tai žmogus ir kažkoks tai naujas šansas su naujom ir tikrai neblogom galimybėm. Tai va, tai čia jums dabar reikės priimti sprendimą, ar jūs mėginsite va tą savo likimą šitaip, todėl kad išvykimas tenai gali pasukti visai gyvenimą ne taip, kaip jūs šiandien įsivaizduojate, kad jūs ten su juo gyvensite. Jūs galite po kurio laiko pasinaudoti šansų, pakeisti dar kartą savo gyvenimą, dar kitaip pradėti gyventi ir net dar su kitu žmogumi ir kažkokius dar darbinius finansinius šansus kitus išnaudoti. Taip, kas jūsų laukia, jeigu jūs liekate gyventi, kur esate su tėvais? Na, iš karto krenta mama. Na, žinote, taip pat sandėris su tėvais baigsis tuom, kad jūs pasijusite vis dėlto vėlgi aukos vietoje ir pasijusite duobėje ir pasijusite, kad niekas nevyksta, kad viskas yra vienoda. Kad jūs vis tiek norite judėti, kad jūs norite vėl gudrauti, kad jūs norite meilės, kad jums reikia pinigų, kad jums reikia romantizmo, kad jums reikia išvykti. Jūs vis tiek ar anksčiau ar vėliau, jeigu jūs liksite su tėvais, norėsite permainų. Ar tarkime, būnant su tėvais, jūs kažkokį tai šansą naują gautumėt. Teigiamą šansą savo gyvenime, jeigu jūs paliktumėt gyventi ten, kur esate. Kažkokia transformacija būtų, tačiau ir vėl gali nutikti romantiškai nevykę santykiai, kurie prives vėlgi prie kažkokios tai duobės. Ir vėl norėsis išvykti, norėsis stabilumo, norėsis naujo šanso. Ar jūs tą šansą galėsite turėti? Šiaip tai kortos yra pakankamai, aš turiu jūs nudžiuginti, mielą, o pakankamai palankios. Todėl, kad karminė korta sako, bet kokiu atveju, ar jūs išvyksite gyventi pas dabartinį žmogų, apie kurį mes dabar kalbame, ar jūs liksite pas tėvus, vis tiek jūs turėsite praeiti tą savo karminę momentą, karminę pamoką, sunkumus, per kuriuos jūs po to turėsite šansą tiek ten išvykus, tiek čia. Žodžiu, yra taip, jei išvyksite ten, santykiai bus pakankamai sudėtingi, tačiau bus galimybė ten, na, kaip sakiau, nenoriu kartotis, rasti naujų galimybių, naujų šansų. Naujų galbūt karjeros šansų dar per kažkokį žmogų. Jeigu jūs liekate čia su tėvais, tai iš pradžių vėl jums atrodys sunku, jūs mėginsite ieškoti vėl kažkokių tai pažinčių, naujų gal romantiškų pasimatymų. Vėl jums bus kažkoks tai nusivylimas ir tada po to vėl didžiulio nusivylimo
skausmo, jūs, reiškia, norėsite vėl naujo šanso ir vėl kažkur tai vyksite. Galbūt net, kur jūs vyksite. Galbūt netgi pas tą patį savo draugą, apie kurį šiandieną šnekame. Štai yra jisai. O štai esate jūs. Ir aš paklausiau, jeigu jūs liksite pas tėvus, po nusivylimų naujais santykiais, ką jūs darysite, jūs norėsite viską keisti ir vykti, štai esate jūs, o štai yra jisai, ugnies karalius, jūs žemės stichija, čia juda abu, norėsite vykti pas jį. Ar bus palanku tai padaryti? Gali būti nebepalanku. Todėl ta karminė korta ir nori pasakyti, kad likus pas tėvus bus sunkiau surasti savo šansą, todėl kad savo šansą galite kažkokį tai pražiopsoti. O išvykusi pas jį, nesvarbu, kas ten buvo anksčiau su tais meilės trikampiais, jūs turite vis dėlto tai nuryti. Jums naudingiau būtų pas šitą žmogų vykti, todėl kad nuvykus pas šitą žmogų atsirastų naujos galimybės, kuriomis jūs galėtumėt pasinaudoti. O likus pas tėvus, jūs vis vien po kurio laiko norėsite pas jį vykti, galvosite apie tai, galvosite, kas būtų, jeigu aš būčiau nuvykusi pas jį. Ir po to, kai jūs sugalvosite, kad vis dėlto norite, galite tos galimybės nebeturėti. Kodėl? Todėl, kad rodo mirties kortą, viskas bus matyti pasibaigę. Todėl, kad ir dabar primenu, jūsų santykiai šalą. Šalą santykiai. Ir jie gali visiškai užšalti ir ten jisai gali susirasti naują moterį ir jinai gali pastoti, šitokia nėščioji korta buvo. Žodžiu, gali įvairios situacijos nutikti, susimodeliuoti įvairiai. Taip kad šiai dienai kortos sako, jūs nieko neprarandate išvykdama pas jį ir mėgindama plėsti savo akiratį, draugų ratą, pažįstamų ratą, galimybę kažkur naujai įsidarbinti, galimybę netgi, jeigu su tuo žmogum kortos rodo sunku, kas sutarti bus, netgi susipažinti dar su kitu vyriškiu, taip pat su moterų kompanijom kažkokiam susipažinti, per kurias galite vėl tinkamą žmogų kažkur sutikti, kuris gali jums parekomenduoti ar darbą, ar na, daug įvairiausių galimybių. Žodžiu, pati turbūt suprantate, kad nuo to, kai mes atsidūrėme tinkamų laikų, tinkamoje vietoje ir sutinkame tinkamų žmonės, nuo to mūsų gyvenimas labai labai stipriai gali pasikeisti ir apskritai į gerąją arba, žinoma, į blogąją pusę. Todėl aš jums šiandien linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, jūs apkabinu, linkiu sėkmės. Ir šiandieną atsisveikinu, su jumis buvo kanalas Taro Akys.